Jo, aš čia prieš tai ateidamas į tą seminarą, aš jau tam tikrus veiksmus dariau ir paprasčiausiai pagilinau tai. Ir vėlgi tas, aišku, toks būna, kai ir Žilinas per pirmą seminarą kalbėjo, kad reikia kalbėti ten su savim, į veidą dažiūrėti, aišku, atrodo keistas dalykas toks, rodos, nu, kaip čioknutas atrodo, ne, iš ryto. Bet tikrai veikia, tai nuteikia gerai, ir tai darau. Ir realiai mašinai tai darau, ir jeigu kažkokias emocijos blogas aplanko, tikrai nuteigiamai pamastai, tai duoda rezultatą daug geresnį.